Sveiki, šiandien unboxingsim paspirtuką V-Set 10+. Mums bus reikalingas peilis. Modelis yra 25,6 amper valandų. Dėžės svoris yra apie 40 kg. Pats paspirtukas sveria 35 kg. Svoris gali būti kiek skirtingas priklausomai nuo baterijos dydžio. Atskirai prie paspirtuko yra įsigytas prožektorius. Jis yra kraunamas ir tvirtinamas prie vairo. Taip pat gerai įsigytas telefono laikiklis. Jis taip pat tvirtinsis prie vairo. Na, be abejo, juos pasidėsime atskirai. Ir tvirtinsim tada, kai bus išpakuotas paspirtukas. Jis supakuotas yra štai taip. Taip, čia yra manualas, pakrovimo laidas ir kas labai faina yra, pompos kitimo perėjimas ir įrankiai. Super. Juntama premium klasė. Čia greičiausiai bus taip. Čia yra pakrovėjo blokelis. Na štai, turim nelengvą tokį daiktą. Bandom nuiminėti toliau. Reikia pripūsti oro padangos apytuštės. Reikia pūsti 3,5 atmosferos. Padangom pūsti naudojam tokį perėjimą. Ką dar mes turim žinoti? Yra amortizatoriai prieki ir gale. Padangos plentinės. Yra apsauginiai kamštukai, kurie, kaip girdėjau, nukrenta, tai juos galima klijuoti arba tiesiog nuimti. Pakrovimo lizdai. Jie yra du, galima krauti su dviem pakrovėjais. Standartiškai pardavime įdėtas, aišku, būna vienas. Taip, čia reguliuojasi
baterijos, galima važiuoti su pusė baterijos arba su pilna. Maksimalus greitis yra 80 km per valandą. Toks greitis laikosi sport režimu 2 minutės. Realus nuvažiuojamas kelias yra apie 50 km. Taip atrodo fara ir telefono laikiklis po montavimo. Reguliuojasi telefono storis. Vienintelis minusas yra stabdžio diskuose įstringantis smėlis. Jį reikia retkarčiais pakrapštyti važiuojant per balas. O šiaip visumoj puikus daiktas.